Call appliance. 5, 4, 3, 2, 1. Lėt, nem to nusimėtė, ne man atrodo. Prisikelstas. Tai gerai ar blogai? Man atrodo prisikelstas, ar numirė? Numirė. Numirė tai kraštį visą. Galima atrodo, kad sužmušinėt. Gal veiks. Skula, tik tai ne visus. Gerai, nauji, super timingas. Dar tą gamą skulą užmušt, kur yra. Saukas yra, ne? Violetinis mėnulis. Paimsit sauk. Kur reikės įcėjant. Nekit skulus sudaiką dabar, tai gali grįžti. Gerai, dar nesimėjai. Rašeris, pasimkit ankai. Kokios man būtų rogų, kada darot? Paimu sauką. Reik, gamba užmušt. Persmus. Aš ant pralio nusipėlis. Nu tai pušit. Grįžtų dvi vietas. Vietas, vai krašteris turi mirti dabar. Mes vadam bosko. Tai mes ten krašterio. Ten hexerio yra tenais šonė. Ok. Tu tai išpamžu mes kaip. Katė. Ne, turiu dispel. Aš ir neturiu. Aš dispelinu visų. Ok. Kulfa. Kelkit elinus. Aferistė su Andrew. Turinu progus. Dėl resėjus jį. Ar jos ir dispelinu? Pinsu kokį. Ir pop. Neturiu ar vis tevo. Buvo delfinu. Aferys tangel buvo lūkai. Dūdumą, visi fokusų. Taras, visu man. Nėra rezu. Ką dispelini? Saukas. Vai visus defensimus, viską ką turit, viską ką turit. Paimu šiego, naujas baloj, ką tos gali į balą. Lipu super balu. Aš mirsiu balu. A, greit, dingo. Fucking kill. Grizzly, nice. Kaip mane numušė nuo... Kurva, item, kaip nekenčiu šito game'o, fuck this shit. No, item, unlock. Aik tu nahui, tas gripas buvo toks RNG. Šiaip double neturėjo, žinok, debuffo, sorry. Neturėjo debuffo. Jo, kitą debuffą gavo ir aš pasijusiu. Karo, čia pagripinau ran.